Labas rytas, draugai. Labas rytas, žvejai. Šiandien vėl antra dalis žvejybos, žvejojant tą 40 cm ešerį. Tai šiandien tikslas vėl pagauti tokį dydžio ešerį, 40 cm ir didesnį. Tai žvejosim su Neptūno baitais ir dar įsidėsiu ir avižadrebį. Tai žiūrėsim, ką šiandien vėl mes patrauksim. Taip, draugai, šiandien juoda gulbė mano, ežeras ir 40 cm ešerys. Tikiuosi pavyks pagauti. Praeitą žvejybą, kaip ir matė, 38 cm. Jau skaičiai kyla, tas gerai. Ir jo, draugai, nevilkinu, ankstyvas rytas, tai pakuoju gulbę ir lekam jau prie ežero. Daiktai turėtų būti jau sudėti pas tikrą žveją, ne? Pas visus žvejus turi būti jau viskas valty sudėta. Pas mane viskas kaip ir irgi yra sudėta. Tenais kemperiauja, čia tuščia, vienas, nieko nėra. Ką, draugai, gulbė jau tenais, įleista ant vandens, einam pabirbinsim varikliuką. Kol varikliukas birbinas, žinot kaip greičiausiai atsidaryti žvejybą. Pasiemat nano geimą, meškerykotį ir pabandom čia atsidaryti iš karto, kol varikliukas dar šyla. Kibimukas vienas buvo ant nano, bet negaištų laiko, plaukiam į vietas, varikliukas jau apšilęs, tai lekiam ten. Tai, draugai, šiandien truputį naudosiu kitokių masalų. Tai aš jums ir pademonstruosiu šiandien. Tai žiūrėkit, kokį dalyką gamina Neptūnas. Štai, sijonėlis, dar kitaip vadinamas, ant masalo. Žiūrėkit. Štai toksai sijonėlis. Pasiėmiau galvakablį 7 gramų, dedu šitą sijonėlį, štai čia, ir užsidedu masaliuką. Šį kartą naudosiu tokį, štai, tokia rusva spalva su salota.
Žiūrėkit, kas gavosi. Štai, toks masaliukas gavosi. Matot? Ką? Pirma žvejyba ant tokio masalo. Žiūrėsim, kaip kibimas. Bandom? Oi, kaip jis čia gražiai dirba. Ką, bandom, ne? Ką, draugai, pirma žuvis, atsidarėm, bum. Pasiėmiau kitą meškerę ir užsidėjau morką spalvą, štai masaliukas. Ir pirma žuvis. Bam. Ką, dėsim į graibštą vėl. Ir žiūrėsim. Pirmas yra, tai žodžiu, iš tenais toliau. Kažkur tai. Iškart besileisdantį masalą griebė. Leidosi masalas ir buvau padėjęs meškerę, taip žiūriu galiukas. Ta. Beveik kaip ant fiderio. Draugai, dar ant tos pačios spalvos dar vienas ešerys, bet nedideli. Noris didesnių. Nu, bandom vėl. O, yra. Tik aukščiau pakėliau, kaip ir sakiau. Opa, kas čia toks ešerys. Yeah. Ašarukas. Oba. Leidžiam vėl į dugną. Vėl kažkas tai yra. Gal pabėgo velnias? O, yra. Vis tiek. Nedickas, bet vis tiek išplašiau. Praplauksiu ratuką, pažiūrėsiu, kas čia aplinkui daros. Važiuojam.
Ką, draugai, žvejojam 4 valandas, einam pažiūrėti, ką pagavom, ne? Tai va, visos žuvis čia, po 4 valandų žvejybos, štai, čia, ir suskaičiuojam ir didžiausią ešerį pamatuojam, matavau 30 cemų, tai dar vis tiek uždėsiu ant liniuotės, kad pamatytumėt jūs, draugužiai. Ką, noriu dar padaryti fotkę vieną. Ups. Noriu padaryti foto. Ką čia gero pagavom? Opa, ir jo, tai skaičiuojam ir užsirašom ant žymeklio, kiek pagavom. Dar žvejosim tikrai kelias valandas, tai dabar tiesiog, kad čia nesikankintų, paleisim. Tai ką, kur jūs esat, skaičiuosim ir dėsim. Va, štai. Didžiausias ešerys tai šis. Opa, oi, koks gyvybingas. Oi. Nori ant liniuotės dar nueit. Nu, dedam ant liniuotės dar, draugai, greitai. Greitai ant liniuotės, žiūrėkit. Bam. Nu, 30 beveik 1 centimetras. Opa, matosi. Beveik 31 cemas, tai tebūnė 30. Štai toksai gražuolis ir jisai plaukia. Plaukia, tai va, vienas žuvis. O aš čia pasidarysiu savo patogiau, paimti juos. Viena. Oi, kiek čia jų. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ir žiūrėkit, ką dar pagavau. Raudę. Ne raudę, hibridas, nežinau, kas čia per velnes. Plauk. Tai va taip va. 17 žuvelių per 4 valandas. Būna ir geriau, bet nieko tokio. Tai va, užsižymim. 17. Bam. 17 žuvelių, tai va. Tiek pasigavo, tai pasidariau trumpą breiką. Dabar taip, ant ko pasigaudė, galim pašnekėti trumpai. Žiūrėkit, draugai, šiandien dirba šitas palvelė, šitas masalas, jau mano antras, vienas jau kas iš vieno liko, visas sudraskytas, tai čia viskas, kas iš tokio liko. Tai čia šitas, paskiau mėginau taip pat ir ant šito masalo, ant tos uždėjęs, ane? Nu, bet dar nepasigavo nieko man ant jo. Bet aš tikiu juo ir tikrai jisai bus kaip bus. O žvejojau, pamačiau, kad kimba gerai su šitu, tai ir žvejojau daugiau laiko su šitu, nes noriu pagauti aš tą 40 cemų ešerį. Taip pat pagavau tą hibridą ant avižos, štai tokios, ir aišku pasigavo ir visai nemažai ešerių ant avižadrebio. Tai žodžiu, tokios va sistemas naudoju, draugai. Vėjas kyla, šausim kažkur, pasislėpsim dar nuo vėjo, paieškosim žuvies.
ir dar praleisim keletą valandų čia nais, beieškant to didžiausio mano ešerio. Šiaip jo, šį sezoną 38 cm ešerys pagautas. Tai žodžiu, praeitą žvejybą, tai yra kur stengtis, draugai, ir važiuojam. Ką, vėjas sukilo, bangos daužo, tai bandysiu čia pasislėpti, vėjas iš tos krypties, tai bandysiu čia už tų dviejų salų truputį pasislėpti ir šitą plotą daugiau apžvejoti, nes ten, kur buvau gale, tai ten daužo taško vėjas, čia truputį nuo vėjo truputį geriau bus ir dabar čia tokią vietą radau. Čia 6-7 gilis, ten eina 9 kažkiek, tai toks kalniukas, perkritimas ir čia stovėjo keletą žuvelių, simbolių, tai dabar bandom jas pagauti. Action! Batteries on, action! Tai ką, draugai, viskas, baigiu žvejybą šiandien. Tai dar per tas kelias valandas žiūrėkit, kas pasigavo. Opa! Dar štai tiek ešerių. Štai tiek. Tai visus paleidžiam. Ešeriai turi gyventi toliau, augti. Opa! Nu, ne į tą pusę plaukiat. Opa! Nu, mažiukas įstrigęs. O, atsigausi tu? Atsigaus. Tai va, visi ešeriai paleisti, toliau gyvena. Ir ką, draugai, šiandien pasigavo iš viso 27 žuvis. 3 žuvų trūko iki 30. Nepasigavo to 40, didžiausias 30 cm. Ir ką, nu nieko, bandysim vėl kitą kartą žvejoti vėl ir bandyti pagauti tą 40. Vis tiek aš jį pagausiu, bet klausimas kada. Tai šiandienos čempionas, štai šitas masalas, Neptūno, žiauriai fainas, spalva morka ir ant jos viską sugaudžiau šiandien praktiškai. Keletą pagavau su nano geimu ir naudojau štai tokią, jau visiškai sudraskytą gumą, va štai tokį mažiuką masaliuką. Ir jo, žiauriai smagiai, vėjas sustiprėjo, lėksiu jau namo, gaila neturiu laiko daugiau, bet ką jau padarysiu. Tai va, draugai, nepasigavo, bet aš jį pagausiu vis tiek.
Kita žvejyba tikriausiai bus jau už savaitės gal. Tai turiu pasiruošti, reikia išsivalyti valtį, išsiplauti, išsisiurbti, dulkes nuvalyti. Ir po savaitės tikriausiai vėl mes būsim ant vandens ir bandysim vėl pagautą ešerį. O draugai, kas norit, galit pažiūrėti mano live streamus YouTube'e. Jie visada būna, tai kai man sekasi tiesiogiai žvejoti, galit prenumeruoti mano kanalą, jei patinka. Ir viskas, draugai, viskas. Kraunu daiktus, lekiam namo ir susitinkam kitose žvejybose. Čiau, pakau.